Mes jau galime matyti aprangas, kurios rodysis ekranuose, kamerose, ką matys viso pasaulio žmonės, kai loš Lietuvos rinktinė, kaip tarptautinė kompanija Nike pasistengė, kad apranga būtų patogi, graži ir iš tikrųjų atitiktų visus nacionalinius mūsų reikalavimus. Kviečiu Nike atstovę Lietuvoje Milda Monstavičiūtę. Aprangas yra dar labiau leidžiančios kvėpuoti kūnui, leidžiančios dar patogiau judėti ir nevaržančios judesių. Turime daug tokių perforuotų dalių, tiek priekyje, tiek šortuose, tiek nugarinėje dalyje, kurios leidžia kūnui geriau kvėpuoti ir judėtis. Tai šios aprangos visų technologijų dėka yra netgi 35% lengvesnės. Būdamas aikštelėje kreipiu dėmesį krepšinį. Bet svarbiausia, kad nesimaišytų, kad būtų patogu judėti ir kokia šita apranga tikrai, manau, bus kaip ir tam. Jonai, keliolika metų šiesi su šia apranga. Kokie pirmieji pastebėjimai, įspūdžiai, kaip pats jautiesi? Jaučiuosi kaip blogai, bet apsirengęs. Ne, gera apranga, viskas kaip labai didelio dėmesio negirbė apranga, patogu, kad nesimaišytų. Ir kaip sakė Antanas, kad būtų patogu, o kas? Kas yra patogu. Svarbiausia, kad būtų lengva, nevaržyti judesių, tai yra svarbiausia, kad lengvumas ir kuo mažiau varžyti judesių. Lengvas, patogios, svarbu, kad nevaržyti judesių, kad kol kas viskas gerai, nesiskundžiam. Kas daug laisvumo suteikia, tikrai tai yra patogu.